visos klinikos vardu noriu tarti didelį ačiū visiems rėmėjams, kurie prisideda prie gražių akcijų ir prie mūsų pacientų ir jų artimųjų svajonių išsipildymo, geresnio poilsio, geresnių paslaugų suteikimo. Ir iš tiesų skatinu prasmingai įteisinti tuos pinigėlius, ką ir daro šis fondas, kuris iš tiesų padeda patiems pacientams, pildo jų svajones, gerina jų sveikatos būklę, nes tik gerai besijausdamas pacientas gali greičiau pasveikti iš tiesų, turėdamas gerą pulsį, gerą sveikatos priežiūrą.